Sveiki, sumanūs skaitmeninės terpės mokslininkai. Prisisekite diržus ir leiskimės į jaudinančią kelionę po gyvybingą nepakeičiamų žetonų arba taip vadinamų NFT istoriją. Pasiruoškite tyrinėti spalvingą nepakeičiamų žetonų raidą ir sužinoti, kaip šis technologijų stebuklas iš inspiracijos kibirkšties virto liepsnojančią kūrybiškumo ugnimi. Priešingai populiariam įsitikinimui, jog nepakeičiami žetonai atsirado iš niekur, iš tiesų pagrindas buvo padėtas jau 2011 ir 2012 metais, vykstant eksperimentams su koncepcijos kūrimu ir fondo rengimu. 2013 ir 2014 metais technologijų pionieriai pradėjo eksperimentuoti su nepakeičiamais žetonais bitkoinų blokų grandinėje. Tokie projektai kaip Colored Coins ir Counterparty išaušo tarsi nauja era. Taigi Colored Coins, lietuviškai spalvotos monetos, siekia simbolizuoti realaus pasaulio turtą bitkoinų blokų grandinėje, pridėdamos papildomos informacijos prie bitkoino dalelės. Taigi ją nuspalvindamos. Tokia spalvota dalelė reiškia nuosavybės teisę arba konkretaus turto kontrolę, sukurdama tiesioginį ryšį tarp fizinės ir skaitmeninės srities, naudojant esamą bitkoino infrastruktūrą. Tuo tarpu Counterparty sukūrė decentralizuotą finansinę platformą bitkoinų blokų grandinėje, leidžiančią vartotojams kurti skaitmeninį turtą ir juo prekiauti. Veikdama drauge su išmaniosiomis sutartimis bitkoinų terpėje, Counterparty pristatė savo asmeninį žetoną XTP. Šis žetonas palengvino užsakomųjų žetonų reprezentuojančių įvairius skaitmeninius ar realaus pasaulio turtus išleidimą. Tokia sistema demonstravo universalumą bei atvėrė kelią pažangioms blokų grandinės koncepcijoms. Taigi, šie du projektai – tai ankstyvūs bandymai reprezentuoti realaus pasaulio turtą ir supaprastinti jo sistemas, tokiu būdu padedant pagrindą blokų grandinės naujovėms. 2015 m. spalį nepakeičiami žetonai ir jų technologija žengė reikšmingą žingsnį. Buvo išleistas Ethereum, pirmasis pilnavertis nepakeičiamų žetonų projektas, debiutavęs DEFCON 1 inauguracinėje Ethereum kūrėjų konferencijoje Londone. Tais pačiais metais platformoje buvo parduotos pirmosios 222 muzikinės Imogen Heap grupės dainos kopijos, atsiskaitant išmaniosiomis blokų grandinės sutartimis. Ethereum debiutavo kaip ankstyva decentralizuota programa Ethereum terpėje, pristačiusi decentralizuotą virtualų pasaulį. Decentralizuota programa – tai skaitmeninė programa, veikianti blokų grandinėje, tačiau skirtingai nei centralizuota programa, neturinti tarpininkų. Decentralizuotos programos yra skaitomos saugiausiamis programomis, nes pasižymi anoniminė prieiga ir visiška duomenų kontrolė. Tokiu būdu vartotojai gali pirkti, parduoti ir prekiauti virtualia žeme, kuriai taikomas skaidrios ir automatizuotos taisyklės, naudojantis Ethereum išmaniųjų sutarčių galimybėmis. Ko gero dabar kyla klausimas, kasgi tos išmaniosios sutartys? Išmaniosios sutartys – tai kaip tiesioginis kelias tarp jūsų ir prekės ar paslaugos tiekėjo, bet trečiosios šalies. Pavyzdžiui, perkant meno kūrinį iš galerijos dažnai naudojamas tarpininkas. Bet išmanioji sutartis leidžia šį žingsnį praleisti. Jūs ir menininkas tiesiog susitarėte tiesiogiai. Tai reiškia paprastesnį ir efektyvesnį sandorį. 2016 m. lapkritį buvo pradėtas įgyvendinti Pixelmap projektas, kurio misija – saugoti vaizdus naudojant blokų grandinės technologiją. Nors pradinis jos pristatymas nesukėlė didžiulių bangų, projektas 2021 metais įgavo naują pagreitį, įkvėptas The $1 Million Homepage projekto sėkmės. Pixelmap nepakeičiamų žetonų erdvėje leido vartotojams bendradarbiavimo būdu kurti skaitmeninį paveikslą, perkant ir įdedant pikselius, naudojant blokų grandinėje veikiančius žetonus. Kiekvienas pikselis buvo paverčiamas į nepakeičiamą žetoną. Tokiu būdu buvo demonstruojama decentralizuota, bendruomeniška kūryba ir kolektyvinių skaitmeninių meno projektų potencialas blokų grandinėje. 2017 tapo lūžio tašku. Ethereum išpopuliarėjo, aplenkdamas bitkoinų pagrindus sukurtas platformas. Kodėl?
Ethereum integravo žetonų kūrimą ir saugojimą tiesiai į savo blokų grandinę bei atsisveikino su trečiųjų šalių platformų poreikiu. Panašiu metu buvo įvestas jau minėtas terminas nepakeičiamas žetonas. Taipogi, Ethereum pristatė išmaniąsias sutartis, angliškai Smart Contracts, kurios automatizavo ir įgyvendino susitarimus bei decentralizavo programas. Ethereum vietinė kriptovaliuta Ether palengvino sandorius ir skaičiavimo paslaugas. Ethereum platforma padėjo esminį momentą blokų grandinės istorijoje. Padėjo pagrindą įvairioms decentralizuotoms programoms ir išplėtė blokų grandinės pritaikymą. 2017 metais kompanija Larva Labs pristatė CryptoPunks projektą skirtą prekybai unikaliais animacinių filmų personažais Ethereum grandinėje. Tais pačiais metais į sceną įsiveržė CryptoKitties – žaidimas, leidžiantis vartotojams veisti, prekiauti ir parduoti unikalius kačiukus. Tai buvo tarsi skaitmeninė naminių gyvūnėlių revoliucija. CryptoPunks yra ikoniniai nepakeičiami žetonai, tai 10 000 nedidelių unikalių personažų, kurie buvo algoritmiškai sugeneruoti ir žetonizuoti Ethereum blokų grandinėje. Iš pradžių startavę kaip nemokami, vėliau CryptoPunks tapo vertingi dėl savo retumo. Tai buvo sukurta prekybos rinka šiems novatoriškiams skaitmeniniams kolekciniams kūriniams. CryptoKitties – tai blokų grandinės pagrindų sukurtas žaidimas, pasižymintis unikaliomis, algoritmiškai sugeneruotomis virtualiomis katėmis, kurios Ethereum blokų grandinėje buvo paverstos į nepakeičiamus žetonus su nuosavybės teisėmis. Žaidėjai galėjo veisti ir rinkti CryptoKitties, prekiaudami jomis rinkoje, kurią tos kačių savybės reikšdavo ženkliai didesnę jų kainą. Šis žaidimas turėjo didelės įtakos populiarinant blokų grandinę grįstus skaitmeninius, kolekcionuojamus daiktus ir demonstravo nepakeičiamų žetonų potencialą žaidimų ir virtualaus turto nuosavybės srityje. Peršokime keletą metų į priekį, į 2021 metus, kai nepakeičiamų žetonų rinka sprogo ir pavirto kūrybiškumo kaleidoskopu. Skaitmeninis Beeple paveikslas buvo parduotas Christie's aukcione už 69,3 milijonus JAV dolerių. Šis paveikslas pavadinimu Kasdienybės pirmosios 5000 dienų yra skaitmeninis koliažas, talpinantis 5000 vaizdų, kuriuos Beeple kasdien fiksavo 13 metų eigoje. Ethereum blokų grandinėje žetonizuoto meno kūrinio pardavimas pažymi istorinį momentą, akcentuojantį didėjančią nepakeičiamų žetonų kūrinių svarbą vyraujančioje meno rinkoje. Įžymybės, sporto klubai ir menininkai prisijungė prie nepakeičiamų žetonų šėlsmo, paversdami jį kultūros reiškiniu bei skatindami jo populiarumą. 2021 metų pabaigoje pasaulinė nepakeičiamų žetonų rinkos vertė išaugo iki neįtikėtino 41 milijardo JAV dolerių ir tai buvo didžiulis šuolis nuo 250 milijonų 2020 metais. Žymus nepakeičiamų žetonų kolekcionieriai, tokie kaip Twitter, Franksy, galėjo stebėti nepaprastai spartų vertybinių popierių portfelio augimą, šitaip demonstruodami finansinį nepakeičiamų žetonų biržos klestėjimo potencialą. Remiantis 2021 metų Dowlingo hipoteze, nepakeičiamų žetonų rinka yra tampriai susieta su kriptovaliutų kainomis. Bitcoino ir Ethereum kriptovaliutų kainų pokyčiai įtakoja nepakeičiamų žetonų rinką, tuo tarpu nepakeičiami žetonai daro subtilų poveikį kriptovaliutų kainoms. Tai yra tikrasis finansinių ryšių šokis. Nepakeičiami žetonai nėra tik skaitmeninio kodo eilutės. Tai klestinti turto klasė, kuriai būdingas likvidumas, amžius, unikali istorija ir kita. Dėl savo lankstumo, likvidumo bei vientisos sąveikos, nepakeičiami žetonai pozicionuojami kaip daug žadantis skaitmeninio kūrybiškumo sergėtojai, užtikrinantis intelektinės nuosavybės apsaugą didžiulėje skaitmeninėje dykumoje. Nepakeičiami žetonai ir išmaniosios sutartys sprendžia ilgalaikę skaitmeninio meno problemą – sąžiningą kompensaciją kūrėjams.
Pasaulyje prisotintame kopijavimo kultūros nepakeičiami žetonai apsaugo kūrinius nuo dubliavimo ir kuria erdvę, kurioje kūrėjai gali sulaukti pripažinimo bei užtarnauto įvertinimo. Nepakeičiami žetonai keičia nusistovėjusį naratyvą, garantuodami skaitmeninių objektų prekybos kainų garantiją ir sukeldami revoliuciją meno pasaulyje. Žengiant į ateitį, prognozuojama, jog NFT projektų pagreitis turėtų tik didėti. Nepaisant išorinių pokyčių, tikimasi, kad 2022 m. balandį ištikusi pauzė rinkoje bus laikina, todėl artimiausiu metu augimas turėtų tik spartėti. Tai štai, mieli vidurinės mokyklos vizionieriai. Nepakeičiamų žetonų istorija – tai kelionė, kupina naujovių, nuo ankstyvųjų eksperimentų iki spartaus augimo 2021-aisiais. Skaitmeniniam kraštovaizdžiui toliau plečiantis, nepakeičiami žetonai stovi kūrybiškumo priešakyje, siūlydami naujas galimybes ir keisdami skaitmeninio turto vertės suvokimą. Tyrinėkite, kurkite ir drąsiai pradėkite savo begalinę nepakeičiamų žetonų kelionę.